Labas rytas visiems. Nu toks jau rytas, turbūt diena, jau pakankamai vėlai atsikėliau. Šiandien labai labai jums norėjau vloginti, nes noriu papasakoti, kaip jaučiuosi po operacijos. Ir antras dalykas, tiesą pasakius, žinokit, labai pasiilgo vloginimo, nes dabar jau kiek pusantros savaitės nefilmavau nei filmuko, nei vlogų, tai žinokit, atrodo taip lyg kažko ir trūksta, jau aš antiek įpratau, kad su kamera būti vos ne kasdien. Tai va, tai dėl to norėjau pafilmuoti ir dabar dėl savijautos. Šiandien yra šeštadienis, tai jau praėjo pusantros savaitės, tai mane operavo ne šią savaitę antradienį, bet praeitą savaitę antradienį, tai žodžiu prieš pusantros savaitės. Aš galvojau, išlokit prisijungsiu anksčiau tiesiog papasakoti, bet kadangi gerą savaitę laiko grinai praleidau ant sofos žiūrėdama televizorių, nelabai kažką tai daug dariau, tai aš tiesiog ir neprisijungiau, nes, nu, galvoju, niekam neįdomu, kaip aš sėdžiu ant sofos, valgau ir žiūriu televizorių, ne? Nu, tai va, tai dėl to ir neprisijungiau, bet šiai dienai, kaip aš jaučiuosiu, tai žinokit, jaučiuosi tikrai labai gerai. Tiesą pasakius, nebebėra jokio visiškai skausmo, nieko. Aš dabar prieš 2 dienas buvau į apžiūrą, tai man tiesiog perklijavo ten pleistrus visur. Ir gydytas apžiūrėjo ir sakė, viskas labai, labai puikiai gyja, viskas labai gerai ir visi labai stebėjosi, kaip aš taip greitai atsigavau. Aš atėjau visą, jau normaliai ir apsirengaliu ir viską pasidaryti, tiesiog pilna energijos, nei skausmo nebėra ir rankas galiu atkelti, tai tikrai labai visi stebėjosi, nes sako, kitos būna moteris grįžta po 2-3 savaičių ir vis dar skauda ir vis dar rankų neatkelia ir žodžiu dar tikrai nesijaučia puikiausiai, tai nežinau, čia pas mane gal organizmas toks greitai gyjantis, nes aš kiek ką dariau, vat ir praeitais metais, kai darė mano operaciją ir su dantim, kai darė operacijas, aš labai greitai kažkaip atsistatau, tai pas mane gal tiesiog toks organizmas, tai vat, kaip sakiau, šiai dienai, žinokit, visiškai nejaučiu jokio skausmo, nieko. Aišku, dar viskas yra truputėlį ištinę, ir dar aš, aišku, turiu tą specialią liemenėlę nešiot ir dar ilgai turėsiu. Vienintelis dalykas, kai man pakeitė pleistrukus, čia tiesiog, vat, kur buvo pjauta visur aplink spenelį, tai tuomet tiesiog truputėlį jie jautresnė pasidarė. Tai jeigu, tarkim, aš dabar čiūžiu paliesčiau, tai jaučiasi, kad truputėlį skauda. Bet tol, kol neliečiu, tai viskas yra gerai. Nu, bet suprantama, viskas ten buvo pjauta, siūta, klijuota, tai čia nieko nuostabaus. Tai va, tai praktiškai ir namuose galiu viską pasidaryti, kaip sakiau, galiu apsirengti, tik tai rūbai turi būti labai laisvi, netgi va, tokia maikutė, jinai turbūt turėtų būti laisvesnė, tai aš aplink namus vaikštau iš vis su palaidinė arba su suknelė, kelias tokias turiu, kurias netgi per apačią aš galiu apsirengti, tiesiog jos yra labai labai laisvos, nes kaip bebūtų, man dar negalima rankų labai aukštai kilnoti ir to labiau laikyti aukštai iškėlus, nes pavyzdžiui ir vakar vakare bandžiau šukuotis. Tai, nu kaip, susišukavau viskas gerai, bet paskui, vat, čia, vat, kairiai pusėje į krūtinę, tiesiog jaučiu, kad truputėlį paskauda. Tai dar, vat, su to dalyku reikia man atsargiai. Bet jau galiu, pavyzdžiui, ir dušai, ir praustis, nu, žodžiu, ir galvą jau pati galiu išsiplauti, tai čia yra iš tikrųjų iš eurį gerai. Tik tai tiek, kad dar negalima nei vonę įti, nei jokias saunas, dušas taip pat turi būti šiltas, negali būti dar karštas. Nes vis tiek nusilieja per tas pjautas vietas, kad ir su pleistrais, bet vis tiek. Tai va, tai savijauta, žinokit, labai puiki. Ir tikrai negalvoju, kad aš taip greitai atsigausiu kažkaip. Tik tai tiek, kad aš dar nelabai daug iš namų kurinu, nes vis tiek viskas dar gyja ir aš negaliu kaip ir susirgti. Negaliu jokių ten virusų bacilų pasigauti. Tai aš dar tokia šiek tiek namysėda esu ir dar turbūt kurį laiką pabūsiu. Aišku, nesako, jau kai reikia kažkur tai labai, tai išeinu. Savaitę buvo 2 kartus išėjus iš namų trumpam. Ir dabar kitą savaitę reikės eiti jau ir plaukus dažyti, tai nu, aišku, toks dalykas galėtų dar šiek tiek palaukti, bet aš, žinokit, plaukų nedažiau 2 mėnesius, tai jau man atrodo, kad tikrai reikia, nes jau matosi mano šviesio šaknis labai labai stipriai, tai va, tai dėl to išeisiu, bet taip pat į saloną ir namonį, kažkur tai neplūdinsiu. Ir pavyzdžiui, va, šiandien vykstam
Litexpo Game On renginys, tai mano vyras labai norėjo eiti, bet sako, žinai, gal geriau neinam, nes kaip bebūtų, tai bus labai daug žmonių ir gali kokio nors viruso pasigauti, ypatingai šiuo metų laiku. Ir plus, kad daug žmonių, tai visi stumdosi ir jeigu man tą krūtinę kas nors suspaus, tai bus nelabai gerai. Tai va, tai nusprendėm, kad šiandien būsim namuose. Tai vienu žodžiu, įžanga tokia. Apie mano savijautą ir šiandien, žinokit, nelabai žinau, ką aš jums parodysiu, nes bus toksai naminis vlogas, nemanau, kad aš kažkur tai eisiu, bet manau, kad kažką tikrai atsiminsiu, aš jums paskui dar noriu apie kelius produktus papasakoti, gal dar ką nors sugalvosiu, nu, žodžiu, bet pagrindinis dalykas buvo, kaip aš jaučiuosi. O dabar tada, nu, aš pasidarysiu kavos, kažką tai suvalgysiu, pilnai prasibudinsiu ir tada pasižiūrėsim, ką aš sugalvosiu šiandien veikti. Testuoju, aš dabar žinokit naujus produktus, aš jau vakar buvau įmetus Facebook'e, tai turiu visokiausių va tokių iš Menardo mėginukų, tai dabar tepuosi. Dar kokias nuomonės, žinokit, neturiu tvirtos, bet nes tik tai vakar vakare pradėjau naudoti, bet kol kas visai fainai jaučiasi. Bet tiek produktų, kad aš žinokit net nežinau dažniausiai nuo ko ir pradėti vakare, tai daugiau čia aš visokių tepu, nes čia yra ir masažo kremas, žodžiu, ir emulsijos. Losijonai, serumai, ekstraktai. Tai aš dabar galvoju, bet ryte man gal tiek nereikia, tai aš naudosiu jaučiu toniką, serumą, dieninį kremą, kažkuris turėtų būti iš jų. Ne, čia palaukit, naktinis yra. Čia yra dieninis kremas ir pakių kremas. Jo, tai va šitus tris dalykus, tai aš tik tai vakare naudosiu. Tai aš paskui gal kokią savaitę panaudosiu, aš jums galbūt galėsiu daugiau kažką tai papasakoti, nes kol kas tai aišku sunku. Sunku pasakyti, aš dabar tiek visokiausių produktų jums noriu išbandyti, iš tikrųjų daug išbandyti, daug papasakoti. O žiūrėkit, mano kur gražuolė atėjo. Miniukas! Miniukas, ką čia darai? Taigi vakar mano mini katytė iškrito iš savo namuko. Matė turbūt pas mane tikrai filmukas prie lango pas jumis Alionė stovi. Tas toksai kaip katės namas didžiulius. Tai va, tai vakar nenomiršaus nukrito, tai ačiū Dievui, kad nieko nesusilaužė vieplą. Bet kai nukrito, tai porą minučių va šitą vakojytę panešiojo, tai va paskui pasižiūrėjau, žiūriu, kad nieko, jau paskui normaliai vaikšto lyg, tai viskas gerai. Nes aš nežinau, ar aš jums pasakojau, bet kai šita mini katytė buvo labai labai maža, kai mes ją tik parsinešim, kiek čia mėnesis gal laiko buvo, tai jinai iki buvo nuo laiptų nukritusi. Ir nukrita taip nuo laiptų, kad jinai nukrito ir visai išsiskėtė, va taip va rankos į šonus. Nu kaip rankos priekinės kojos į šonus, galinės kojos į šonus ir guli paslika. Ir tada, žinokit, tikrai tik toksai perė per širdį, galvoja viskas, kad jie numirė. Nes bėda, kad ten pas jumis anam name buvo tie laiptai tokie labai slidus, tai jeigu jinai ir bandėm tų kojų nusileisti, jinai prasčiausiai nuslydo. Bet paimėjau šitą katytę, žiūriu, atsimerkė, viskas gerai, tai po to, nu, nusinešiau greitai į viršų, įvyniojau tiesiog į adėliuką ir jinai taip po truputį atsigavinėjo, tai turbūt ne tiek, kiek užsigavo, kiek jai iš tikrųjų buvo šokas, aš galvoju. Tai va, tai aš nežinau, ar aš jums pasakau šitą istoriją, tai ar ne. Tai jinai tokia vieplą, bet aš jau galvoju, kad jinai dabar jau užaugo, jau dabar jau biškį daugiau turi protą, bet ne, ne. Jinai to savo namo karstosi šiaip visur karstosi ir vakritinėjo. Tai va. Mato, kad aš jau papasakot ir iš savo kremos baigiu išsitepti. Iš tikrųjų, tai aš dabar bandau sekti pagal instrukcijas iš tais kremais, nes dabar, aš jau gal parodysiu. Bet žodžiu, kad pagal masažą, va turiu čia tokį paveiksliuką pasidėjus, kad taip kaip tai apie kremą, tai reikia tokiais masažuojamaisiais įdėsiais į viršų. Ir paskui per kaktą irgi va šitai va į viršų taip suaktyvinam visą kraujo apytaką, viską, nu žodžiu, tie visi kremai geriau įsigeria į veidą, tai dabar tu, žinokit, stengiasi ir pagal tas žingsnius daryti, tai aš nežinau, kiek čia veiks, bet pasižiūrėsim. Taip pat dar liko dar mano pakių kremas. Šiaip, vat pavyzdžiui, dieninio kremo dar nebandžiau, vat kol kas jisai toksi pakankamai rebuokas jaučiasi, pasižiūrėsim, kaip į veidą odą susigers. Man labai patiko, aš tikrųjų, va naktinis šitas kremas jau. Plakit, kuris čia yra. Jo, va šitas va. Nes jisai yra nežmoniškai tirštas, jo labai nedaug reikia miniatūrinio lašelio. Ir
jisai pakankamai yra riebus ir toksai užsidėjus, tai toksai užsidėjus, kaip būtų kaukė veidui naktinė vosinė. Kažkaip tas man labai patiko, tai va pažiūrėsim kaip dieninis, per kiek laiko aš esu įsigers. Na, aš matysiu, nes šiandien žinau, kad aš makiažą nesidarysiu, kadangi, kaip sakiau, būsiu namuose. Žinau, kad aš, kai namuose būnu, dažnai pasidažau, bet tiesiog pastaruoju metu leidžiu šodai daugiau palisėti. Buvau, žinau, kad po operacijos pasidažius, žinot, kiek, 2 kartus, jo, kai jau pas gydytoją, buvau pasidažiusi ir paskui buvau pasidažiusi, nes vieną dieną man reikėjo išeiti į trumpą susitikimą. Tai va tada, tai buvo 2 dienos, visas kitas dienas, tai žinokit, nesidažiau. Tai va, tai mano odai turbūt labai geras iš tikrųjų polisis, nes kadangi aš praktiškai kasdieną būnu su makiažu, tai labai iš tikrųjų gerai. Tai va, tai žodžiu, pasižiūrėsim, kaip dabar man tas kremas susigers, papasakos ir dabar aš jums parodysiu tą paveiksliuką, kur aš sakiau, kad turiu kaip tą veidą masažuoti, kaip visus kremus reikia įtepti. Va, štai matyt, kaip parodyta. Iš tikrųjų, tai labai gerai idėja, tai aš štai čia, žinokit, po stiklu ir pasidėjau, tiesiog, kad kiekvieną dieną matyčiau ir savo priminčiau, nes aš šitą dalyką kaip masažuoti žinau, bet aš dažniausiai, žinokit, padarau kelias dienas ir aš paskui tiesiog užmirštu. Tai dabar galvoju, jeigu aš įdėsiu tiesiog čia, savo po akim, kur aš kiekvieną dieną tepuosiu savo kremus, tai aš tiesiog tada ir atsiminsiu. Tai va, tai dėl to aš čia ir pasidėjau. Ir dar aš jums galiu parodyti kelis produktus irgi, kuriuos noriu išbandyti, dėl ko aš sakiau, kad turiu labai daug. Turiu tokią naują kaip ir kompaniją. Tai va, man jie atsiuntė pabandyti veido kremą. Tai vat vadinasi Queen Odelia ir veido serumą. Nežinau, parašykit, galbūt kuri nors esat bandę, nes man tai pavyzdžiui yra visiškai naujiena. Tai aš dabar ir šitus noriu išbandyti. Tai va, kaip atrodo tas kremas. Ir paskui serumas, štai. Bet aš šitus, žinokit, išbandysiu tada, kada sunaudosiu šitus. Tai ko gero, tik tai už kokią porą savaičių galėsiu. Aišku, šiuo padarysiu atskirą filmuką. Nes noriu aš tiesiog kaip ir pilną nuomonę papasakoti, bet rodo, galvoju, galbūt kažkur esat bandę, galbūt jau kažkokią nuomonę turit, nes man tai čia visiškai yra naujiena. Tai va, tai žodžiu, nu dar truputėlį pasitvarkysiu plaukus ir tada kažką eisiu paveikti. Tikriau tai ne kažką, o laukiamas maisto. Va, mano mažoji katytė daro bardaką. Laukia maisto, užsisakėme šiandien čečiapuri. Aš labai žinokit mėgstu, aš jums paskui parodysiu, kaip atrodo, jeigu kas nors nežino. Tai yra tokia kaip gruziniška duonelė su ko nors viduje. Mes visą laiką perkam su sūriu, nes su sūriu yra skaniausia. Tai va, nes mes nusprendėm šiandien šeštadienis, tai sakom, šiandien nieko negabinam, pabūnam šiek tiek tinginiai. Sorry dėl garso už manęs, bet mano vyras kalba per Skype, aš tik norėjom greit parodyti apie tą čečiapuri, tai va. Kaip sakiau, gruziniška ir štai kaip atrodo, čia yra mažas čečiapuri ir ten paskui yra keli dideli, tai man tai labai skanu. Katyte, labas rytas. Labas rytas, katyte. Pasirodyk, biškiai, jau seniai buvai filmuojama, pasirodyk. Gražuolė. Katytė, nesakysi miau, ne? Taigi, aš jums ryte minėjau, kad papasakosiu apie kelius produktus ir žinau, kad beveik pamiršau, jau yra visai vakaras, bet kol neužmiršau, papasakosiu, tai pirmiausiai, žinokit, turiu atsiprašyti už apšvietimą, kadangi turbūt nėra pats geriausias, aš tikiuosi, kad jums kažkiek tai matysis. Tai yra produktai iš puslapio kūryba.eu, aš jums kažkada tai rodžiau tiesiog video, kuriame rodžiau, ką tiesiog iš jų užsisakiau ir sakiau, kad aš jums paskui ateityje viename iš savo filmukų papasakosiu, bet taip iki šiol to ir nepadariau. Tai va, aš dabar jau noriu ir papasakoti, ir greitai viską parodyti. Tai, kaip sakiau, turiu 4 produktus. Tai pats pirmas yra, apie kurį aš jau jums kažkiek tai buvau užsiminus, tai buvo veido kaukė, tai buvo va šita. Vadinasi Vanilla Shiny Hair Mask for Dry and Dull Hair. Tai va, yra štai tokia didžiulė bankė ir kaip jie lietuviškai rašo, tai yra maitinanti plaukų kaukė vanilą skirta sausų, nušiurusių plaukų priežiūrai. Tai va, tai šiaip, kaip aš anąkart ir minėjau, tai dydis yra labai geras, kadangi tai yra 1 litras, tai čia tos kaukės man turbūt užteks labai labai ilgam laikui. Ir ką noriu pasakyti apie šitą kaukę, šiaip nėra ta tokia pati geriausia kaukė pasaulyje, kuri ten išgelbės nušiurusius, išsausėjusius plaukus,
žodžiu, nepadarys kažkokius stebuklų, bet sakyčiau, tai yra puiki kaukė kiekvienos dienos naudojimu. Jeigu, tarkim, mano plaukų situacija būtų tokia, kai tik tai buvo po balinimo, tai man šita kaukė, žinokit, nepadėtų. Man reikėtų kažko tai stipresnio, kadangi mano plaukas buvo, nu, žodžiu, jam buvo visiškai šakas, buvo nusausėjęs, nutriušęs, nuskilinėjęs ir panašiai. O dabar mano plaukas, kada atsigavinėja, pavyzdžiui, vat mano natūralus plaukas jau yra pakankamai neblogoj situacijai, tai man šiuo metu šita kaukė iš tikrųjų yra pats tas. Tai aš nežinau, ar aš sakyčiau, kad jinai yra tikrai išsausėjusiam plaukam, aš sakyčiau, kad jinai galbūt daugiau yra normaliam plaukam. Tai va, tai jeigu jūsų plaukai normalūs, tai tikrai labai faina. Paskui dar iš vonios tokių dalykų, tai aš turiu štai tokį levandų vonios kremą, štai tokį daiktą. Ir dabar galvoju lietuviškai, tai čia niekur nieko nerašo, bet žodžiu, tai yra toksai kaip ir vonios kremas. Tai ką aš dažniausiai su juo darau, tai aš jį naudoju duše, aš tiesiog nusiprausiu su dušo žele ir tuomet išsitepu štai šiuo kremu. Jisai yra tokia kaip labai labai lengva emulsija, kaip būtų labai skystas losijonas ir tiesiog išsitepu visą kūno odą ir nuplaunu su šiltu vandeniu. Labai labai nedaug to produkto reikia ir po to oda jaučiasi labai švelni. Kai kurie būna, kaip ir vonios dušo kremai, kuriuos gali naudoti vietoj dušo žele, bet pavyzdžiui, būtent šitas kremas, tai žinokit, ne, man reikia pirmiausia nusiprausti su dušo žele, o tada reikia nusiprausti su vat, šituo. Tai grinai, aš šitą naudoju tam, kad mano oda būtų švelnesnė. Tai va, tai čia toksai, kaip aš sakau, galbūt jeigu ryte turit 5 minutės dušo, tai čia toksai dalykas galbūt ne visai tiksnis, nes tai yra laiko galbūt gaišimas kaip ryte, bet jeigu pavyzdžiui vakare, kada daugiau laiko, tai ten gali pasidaryti kūno šveitimą, tada su žele nusiprausti, tada su dušo kremu, žodžiu, nu, tokius step by step padaryti. Tai tuomet labai labai fainas dalykas, nes tikrai kūno odą sušvelina ir suminkšina. Tai va, tai man asmeniškai tikrai patinka. Paskui ir dar turiu du daiktus plaukams. Tai pirmas daiktas yra, kuris man super, žinokit, patinka, tai yra vaškas plaukam, kuris vadinasi Extra Shine Mild Control. Tai vat yra toksai daiktas. Čia atsidarius tiesiog yra štai pas paprasčiausias vaškas. Ir kamgi aš jį naudoju? Aš, žinokit, jį naudoju visada, kada garbanojusi plaukus. Aš pavyzdžiui, kaip darau, aš susigarbanoju plaukus, tuomet palieku, nu, porai minučių, kad jie daugiau mažiau atšaltų, tiesiog, kad tos garbanos jau taip ir liktų. Ir tuomet paimu šito plaukų vaško labai labai nedidelį lašiuką ant delno. Ir tuomet tarp delnų aš ištrinu ir štai šitaip į plaukus kaip ir įminkau. Kaip teisingai išsireikšti. Tiesiog, nu, kad aš plaukos tokio kaip ir forma tokia gražesnė įgautų, blizgesio to, kad atsirastų tiesiog, tai va, tai man tam dalykui labai patinka. Kažkam tai kitam daugiau iš to vaško nenaudoju, tai jisai grinai būtent yra, kada aš garbanojusi plaukus. Tai va, tam man patinka, nes tikrai ta forma tokia gražesnė padaro ir plaukai labiau blizga, tai labai super dalykas. Ir šitą vašką laiks nuo laiko mano vyras šiek tiek irgi pagrebė, tai savo plaukam panaudoti. Na, bet turbūt, reiškia, plaukam tai yra paprasčiau tiesiog. Plaukų užsitevi, pastarį šupasino, kaip to reikia ir viskas. Ir paskui dar paskutinį dalyką turiu, kurį irgi noriu parodyti. Apie kurį dar neturiu labai stiprios nuomonės, bet vis tiek aš jums parodysiu, tai yra štai tokios kapsulės iš serijai, kurios vadinasi Scalp Comfort Advanced. Ir viduje štai yra tokios kapsulytės, žodžiu, va tokia angaliuką įdedi ir ką jos daro, tai yra jos tiesiog nuo plaukų slinkimo. Tai tiesiog čia parašyta instrukcija, kad reikia naudoti 3 kartus per savaitę. Išsiplovus galvą ant drėgnų plaukų, tiesiog truputėlį visur ant galvos odos užpilti tiesiog šito kaip ir serumo, to žodžiu skysčio iš ampulytės ir įtrinti plaukų šaknis ir tai turėtų stabdyti plaukų sulinkimą, netgi kaip jie rašo, kad netgi skatina plaukų augimą, aš kažkur dabar neatsimenu, bet aš kažkur tai žodžiu skaičiau. Tai va,
Tai aš jau dalį kaip ir sunaudojau, nes aš šiandien kažkada minėjau, kad man blogai buvo labai slinkę, tai man dabar jau, ačiū Dievui, jie nustojo slinkti, bet ir vėlgi aš nežinau, ar būtent šitos kapsulės man padėjo, dėl to ir sakau, nežinau, ar aš turiu dar tvirtą nuomonę, kadangi aš naudojau ir nuo plaukų slinkimo šampūną ir vitaminus būtent, kad plaukai augtų geriau, kad jie neslinktų. Nu, žodžiu, visokiausių tokių dalykų dariau, tai iš tikrųjų iš esmės net ir nežinau, kas man padėjo, ar tie plaukai tiesiog savaime nustojo slinkti, nes kartais būna, kai keičiasi sezonai, orai, ar stresuoja, ar dar kažkas atsitinka, tie plaukai paslenka ir nustoja. Tai iš tikrųjų yra labai sunku pasakyti. Vienintelis dalykas, kas man nepatinka apie šitas kapsulytes, kad vien tik tai, kad tik tai įsitrini į galvos odą, kokią minutę laiko, žinokit, niežti galvos odą. Ir tai mane žiauriai nervuoja. Man asmeniškai nepatinka, galbūt galima prie to įprasti. Ir aš nelabai suprantu, kodėl mano versija yra tokia, kad kažkaip suaktyvina kraujo apytaką, kuri kaip ir padeda tam plaukui patapti stipresniam, jam geriau augti ir taip toliau. Bet man asmeniškai labai sunku yra tai ištverti. Tai aš nežinau, ar tai tik tai man tai atsitiko, ar iš esmės yra kaip ir toks principas būtent šitų kapsulyčių, tai vat aš dar nežinau. Ir mano vyras taip pat išbandė, nes man buvo vat labai įdomu, ir jam lygiai tas pats, irgi vat jisai įsitrinė, ir jis taip sėdė, kas jis sako, aš negaliu, sako, mane nervuoja, man labai niežti galvą. Tai vat, žinau, kad vat vienintelis dalykas, aš nežinau, dėl to vat su šitom kapsulytėm taip, nežinau, aš netgi galvoju, galbūt jas nustot naudoti, nes, kaip sakiau, mano plaukai nebeslenka, tiesiog padėti į spintą ir jeigu vėl kažkoks slinkimas užeitamėt, vėl jas panaudoti, kad truputėlį pasikankinti, kad ir su tuo neštėjimu, jeigu jos padeda, tai nežinau, taip, kaip sakiau, neturiu dar labai tvirtos nuomonės, tai va, tai aš jums galvojau labai greitai papasakosiu ir viską parodysiu, tai va. O daugiau tai žinokit, nieko aš labai čia nepatingo neveikiu, tai aš jums labai daug ir nefilmuoju, šiandien galbūt toksai vlogas daugiau paplepėjimo, kažko tai parodymo, pakalbėjimo, eisiu aš dabar šiek tiek apsitvarkyti, turiu kažkiek rūbų išsilyginti, šiaip noriu apsitvarkyti, bet visokių čia dar dalykų turiu, visokių mėginėlių, visokių produktų čia pasavę ant stalo, tai žodžiu, noriu biškį irgi apsitvarkyti, kad nebūtų toksai bardakas. Tiesiog, nes ir to ir atvažiuoja mano šeima į svečius irgi pabūti, tai tiesiog, kad namai gražiau atrodyti. Tai va, tai nelabai žinau, ką aš dar daugiau ir darysiu, bet jeigu kažkas tai bus įdomus, tai aš būtinai jums parodysiu ir papasakosiu. Na ką, žinau, kad pasijungiu, aš jau paskutinį kartą, nes ruošiuosi eiti miegoti, jau esu susitvarkius veidą, susitepu savo milijoną kremų, kurios kaip rodžiu pirmai bandinėjasi, ir eisiu nusipraus, persinengt pižamą ir eisiu, žinau, kad miegučiam. Tai aš tikiuosi, kad jums vis tiek buvo įdomu toksai kaip ir naminis vlogas, galbūt šiandien kažko tai ypatingo nebuvo, bet aš labai norėjau su jumis paplepėti, nes aš tikrųjų labai labai jūsų visų pasiilgau ir tiesiog norėjau jums papasakoti, kaip man sekasi, kaip aš jaučiuosi ir ką aš veikiu šiom dienom. Tai va, tai visą tą dalyką padariau. O šiandien tada labai jums ačiū, kad žiūrėjot ir pasimatysi mano sekančiose vlogose ir filmukose. Labanaktis, iki.